Kainos didesnės maždaug trečdaliu, bet sakykim, už tą trečdalį gauni tu žymiai daugiau. Tai va, nes, sakykim, konkrečiai Anglijoje studijos yra 3 metai ir gaunasi taip, kad galutiniai sumoj ta kaina nėra tiek ir didesnė negu Lietuvoje, sakykim, jeigu už tą mokslą mokėt. Minėjai, kad mokslas Anglijoje yra brangus. Gal pats esi pasiėmęs paskolą? Taip, esu pasiėmęs paskolą ir sakykim, kodėl aš neišsigandau ją imti, nes tai yra pakankamai didelė suma. Tai jeigu neuždirbi 15 tūkstančių svarų grinai jau Anglijos teritorijoje, tai kas yra minimumas, tu, sakykim, nesi apmokestinamas. Yra socialinės garantijos, sakykim, po kažkokio laiko tarpo. Jeigu esi nemokus, tau tą paskolą nubraukia. Sakykim, o jeigu važiuoji į kitą valstybę gyventi, dirbti, sakykim, jau žinai, kad nebegrįši į Angliją, tai reikia tiesiog dokumentus pateikti tai valstybiniai kompanijai, kuris suteikia paskolas ir jinai jau paskaičiuoja, sakykim, kiek tau tas turi būti minimumas automatiškai pagal tą valstybę.